Diena portalą 15 min LT skaitytojai ir mūsų debatų žiūrovai. Šiandien pradedame dar vienus politinius debatus. Juose dalyvauja Liberalų ir Centro sąjungos pirmininkas ponas Algis Čaplikas. Labą dieną. Taip pat naujos partijos Drąsos kelias lyderė Neringa Venckienė. Pradėkime iš karto nuo mūsų skaitytojų klausimų. Ir pirmas klausimas, kaip politikos naujokiai, ponė Venckienė. Kodėl nusprendėte pakeisti teisėjos kompetenciją, įstatymų interpretavimą ir taikymą į jų leidybą? Ar esate nusivylusi esamą teisinę sistemą, kuriai atstovavote? Galbūt matote geresnių būdų vykdyti teisingumą? Klausė Ignas Budnikas. Tai ačiū už klausimą. Tai norėčiau pasakyti, kad manau ne tik aš, bet visi Lietuvos gyventojai yra nusivylę teisinę sistemą. Tai dabartinė situacija rodo, kad teisingumo Lietuvoje pasiekti faktiškai neįmanoma. Tai manau, pačios esminės reformos ir turėtų būti teisėtvarkoje, bet teisingumas tai ne tik teismų sistema, bet teisingumas visur, politikoje, ekonomikoje, finansų srityje. Norėčiau pasakyti, be teismų išsiversti būtų neįmanoma, nes kiekvienoje valstybėje yra būtini teismai. Bet tokie, kokie teismai yra šiuo metu, tai jie reikalauja ne kosmetinių, bet esminių reformų. Tai norėčiau pasakyti, kad jokios teisėjų atsakomybės Lietuvoje nėra. Dėl to tas uždaras ratas ir sudaro sąlygas teisėjams priimti sprendimus tokius, kokius jie nori, bet ne tokius, kokius reikalauja įstatymai. Tai turėtų būti sukurta kažkokia atskira institucija, neturi reikšmės koks jos pavadinimas, kuri galėtų kontroliuoti teisėjų priimamų sprendimus. Tai kaip pavyzdys, net ir Europos žmogaus teisų teismo sprendimų priėmimo atveju. Tai jeigu mes iš valstybės turime mokėti piliečiams už teisėjų priimtas klaidingas nutartis ar sprendimus, tai tą atsakomybę ir turėtų prisiimti konkretus teisėjas. Tai aš manau, viena iš reformų tai ir turėtų būti teisėjų asmeninė atsakomybė už jų priimtus sprendimus. Panas Čiablikai, jūs pritarėt tokiams mintims? Tai, kad atsakomybė būtina visose srityse, be abejo, gal tik tai aš papildyt galėčiau pratęsti mintį, kad žodis reforma valstybė mūsų tapo nuvalkiotų simboliu. Mes reformuojame, reformuojame, reformuojame. Mes pasisakome iš tam tikrą stabilumą arba paieškos geresnių sprendimų, kokybės. Nes nuolat įveliama sistema arba struktūra ir reforma, ne vat kaip su švietimu. Nu, kiek galima reformuoti tą švietimą? Palikim ramybės tos mokytus. Kaip gali jie dabar ramiai gyventi ir auklėti mūsų kartą? Lygiai taip pat su teisėjais. Aš sutinku, kad įdų problemų teisėtvarkoje tikrai yra. Niesgi to neneigia. Tikrai yra daug. Turim bėdų. Ir kokie galimi sprendimai, štai čia turi sėsti visi kalbėti ir žiūrėti. Mes pasisakom prieš radikales, na, prieš griuvimą. Nu, mes esame nuoseklūs, tai yra, ieškot reikia geriausio sprendimo. Juoba, kad Seime bet kuriuo atveju bus daug skirtingų nuomonių. Vienam atrodys prisiekusiųjų teismas yra sprendimas, kitam atrodys atvirkščiai, kaip ponia Venckienė sako, asmeninė atsakomybė, o tai kaip tas su prisiekusiųjų teismu. Tai ką nereikia, reiškia, ar tarėjų tarybos atsiranda. Štai čia reikia ieškoti matyti sprendimų, nes viena dalis sako visuomenės, kad teisėjai įklimpia į vidaus. Na, vidaus intrigas, jie nėra objektyvus. Ir kad tik tai žmonės iš šalies gali padaryti sprendimą, supaprastinu, tada, gerai tada, tai kur asmeninė atsakomybė po jų sprendimų? Na, vėlgi, tai yra sudėtingas mechanizmas, aš neneigiu pačiu, kad tikrai reikia ieškoti sprendimų, tikrai yra keistų dalykų būna, tikrai žmonės nori, na, nori teisingumą. Tik visada, kai buvusi teisė, aš priminsiu, kad yra laimėjusi pusė, yra pralaimėjusi pusė. Ir teisėjas atsiduria, aš norėčiau apginti ir patį luomą, nedėkingoje situacijoje. 50% žmonių visada bus nepatenkinti jo sprendimu. Bėda yra tame matyti, kad sprendimai vėluoja arba labai užtempiami. Štai čia yra taip. Bet vėlgi iš kitos pusės ar visada teisėjas kaltas. Advokatai suranda galimybių, kaip pat ir darbo partijos byloje, tarkime, temti 4-5 metus. Štai čia matyti reikia ieškoti sprendimų, jie nėra lengvi, bet sutinku, kad gerint visada reikia. Bet aš dar norėčiau papildyti, kad tarkim nuo 2000 metų tai tęsiasi amžinas ginčas tarp bendros kompetencijos teismų ir tarp administracinių teismų. Tai negali būti tokia situacija, kad žmogus nežino, į kurį teismą kreiptis ir kurio byla bus nagrinėjama. Tai aš manau, kad apskritai administracinių teismų nereikia, kad visas funkcijas perduoti bendros kompetencijos teismams, įkuriant administracinių bylų skyrius, tai bus baudžiamųjų, civilinių ir administracinių. Taip pat dar viena iš esminių reformų, tai aukščiausiame teisme esanti
teisėjų atrankos kolegija, kuri atrenka kasacinius skundus. Tai dabar susidaro tokia situacija, kad tarkim du analogiški skundai vieno piliečio priims nagrinėti, kito ne. Tai taip pat tokia situacija negalima, kad kiekvienam turi būti prieinama teisė į kasaciją. Tai negali būti taip, kad vienas žmogus gali pasinaudoti kasacinę instanciją, o kito jau skundas aukščiausiam teisme nebus nagrinėjamas. Giedrius iš Vilniaus klausimą visai iš kitos ryties, abiejų kandidatų. Jeigu laimėtumėte rinkimus, ką siūlytumėte į premjero postą? Nu, aš irgi. Keišiausias yra dalykas, mes turime suformavę savo šešėlinį kabinetą. Kaip partija, mes tikrai turime nemažai žmonių, patys savo užsiauginę žmonių, galiu paminėti. Tikrai tie, kurie nebėgiojo, nes nepirkom, nekvietėm, jie tiesiog užaugo kartu su partija. Tai yra dabartiniai ministrai, kurie turi kvalifikacijos. Tai Raimondas Šukys, Gediminas Kazlauskas, Artūras Melenas, Raimondas Palaitis, Jonas Jučas buvęs ministras, Regimantas Šipaila, yra meras Klaipėdos Rimas Taraškevičius, yra frakcijos Seimo nariai, kurie geba. Tai yra susitarimo reikalas. Be abejo, turbūt atsakomybė tenka kiekvieną kartą sąrašo lyderiui arba partijos pirmininkui, ir tai yra neišvengiama. O nuo derybų priklauso, kaip ir susiklosto visas bendras vaizdas. Nemanau, kad bus po šių rinkimų vienos partijos dominavimas. Be abejo, tai bus koalicinė vyriausybė ir be abejo reikės ieškoti kompromisų. Ir netgi nesvarbiausias, bet mums postas. Nesvarbiausias. Mes turime kelis tikslus, kuriuos norime gyvendinti per šią kadenciją. Sumažinti PVM iki 19%, pagaliau įgyvendinti tiesiog numerio rinkimų. Rinkimus užbaigti sveikatos pertvarką, ne reformą, užbaigti taip, kad galėtų kokybiškai teikti paslaugas žmonėm, ką pradėjom ir dar nespėjom pabaigti, ir pratesti viešojo sektoriaus tobulinimą. Tai yra, kitaip sakant, viešojo sektorį reikia sutvarkyti, kad jis duotų naudos žmonėm. Tai yra policija, tai yra valstybės tarnyba, tai yra sveikata, tai yra švietimas. Tai žmonės, kurie dirbame viešajame sektorėje. Tai žodžiu, savęs labai drąsiai nesiūlytumėt. Jeigu reikės, pasiūlysim. Tikrai taip. Na, jeigu reikės, tik patikėkite ir bus premjeras. Visai neblogas. Tai aš tai norėčiau pagirti mūsų Drąsos kelio politinės partijos sąrašą. Tai dar kartą noriu pasakyti, kad mūsų sąraše yra 15 mokslų daktarų. Yra du dabartiniai doktorantai. Iš tų mokslų daktarų yra 4 profesoriai, 13 teisininkų, 9 ekonomistai, 18 pedagoginių, 4 yra gydytojai. Tai aš manau, premjero postui tinkamų žmonių tikrai pas mus yra ir galbūt ne vienas, o keletas. O kai bus tai teisingai, aš pritariu gerbiamo Algio nuomonei, kad pažiūrėsim, kokie bus rinkimų rezultatai. Bet aš manau, pas mus tinkamų žmonių, galinčių tikrai geriau dirbti negu dabartinis Kubilius, tikrai yra. Gal pasakytumėt nors vieną arba dvi pavardės, kurias galima būtų aptarinėti. Tai pas mus profesoriai yra Gylys, Brunza, Daujotis, Matulevičius, kiti ekonomistai. Tai manau, bet kuris iš jų, tai aš manau, ne tiek tų teisinių ekonominių žinių reikia, bet reikia sveiko proto ir reikia noro keisti ir atsižvelginti visuomenės interesą, o ne žiūrėti savo asmeninės naudos ir begalinio turto ir pajamų troškimo. Reikia žiūrėti visų Lietuvos žmonių interesus. Tai va tokio reikia Lietuvai premjero. Aišku. Giedrė klausė pirmiausia pono Čepliko. Daug partijų dabar kalba apie tai, kad reikėtų sumažinti Seimo narių skaičių. Bet ar jums netrodo, kad lygiai tą patį galima būtų kalbėti ir apie partijas? Kaip man žmogui liberalių pažiūrų pasirinkti, už ką balsuoti, ar už liberalų ir centro sąjungą, ar už liberalų sąjūdį ir kodėl? Sutinku, kad Lietuvoje partijų galbūt yra per daug ir žmonėm atsirinkti labai sudėtinga. Tačiau matyti ne viena valdžia. Nu, negali mechaniškai uždrausti įsteigti naujai partijai. Nu, tokia demokratijos taisyklė, deja. Ir čia nieko matyti nepadarysi. Belieka tik laukti, kol pati politinė sistema arba partijos subręs ir suvoks. O kodėl reikia balsuoti už liberalų ir centro sąjungą, kurios numeris 16? O todėl, kad mes esame vienintelė, ir aš nebijau pasigirti, vienintelė liberaliajams parne partija veikianti savarankiškai. Zuokas su savo dėjimu, taip, tai yra Vilniaus šilumos tinklų filialas,
tiesiog pat Vilniaus energijos filialas, o Eligijus Masiulis savo liberalų sąjūdžio, yra konservatorių filialas. Tai jeigu jūs norite balsuoti už konservatorius, balsuokite už Masiulius, balsuosite tiesiog už konservatorius. Jeigu jūs norite balsuoti už liberalus, liberalų centro sąjungą, balsuokite už mus. Aš labai paprastai tiesiai išvies ir sakau, norite balsuoti už filialus, už statytinius, taip, liberalų sąjūdis yra tiesiog juridiškai teisėtas konservatorių partijos filialas. Štai ir viskas. Kuo mes geresni už juos? Bet tai, kad jūsų partija buvo koalicijose ir su dešiniaisiais, ir su kairiaisiais? Buvom ir dirbom, ir aš patikėkite, taip jau lemia kartais likimas, kad stabilizuoti reikia politinę sistemą. Nu, rinkėjų valia tokia, kartais tenka tą daryti, o kaip? Lietuva gi negali, kaip kiekviena šalis, būti be valdžios. Bet patikėkit, būdami praeitoje kadencijoje, su socdemais valdžioje, ką mes padarėm? Mes pasiekėm vieną didžiausių savo laimėjimų. Mes sumažinom gyventojų pajamų mokestį. Tai paradoksas. Kartu su socdemais būdami, štai šitoj kadencijoje, vadinamaisiais dešiniaisiais, mes buvom priversti dantis sukandę didinti mokesčius. Neturėjo šiokio malonumo. Nors sutartį, kurią pasirašėme, dėl tų mokesčių didinimo ne aš pasirašiau. Jie pasirašė buvęs mūsų pirmininkas, kuris po to pabėgo iš partijos, Artūras Zuokas. Bet mes vykdėme tą sutartį ir nejautėm jokio malonumo. Todėl šiandien primename, reikia grįžti prie pažadų duotų žmonėms. Tai jeigu mes būsime ta jėga, kuri formuos politiką, mes tą ir padarysime. Tai balsuokite už savarankiškus politikus, o ne už filialus. Filialų ir statytinių per akis ir taip yra. Ta pati Giedrė ponios Vinskienės klausė. Norėčiau paklausti, ar jūs tikitės, kad istorija kartosis ir rinkėjai vėl rinksis naują partiją? Jei taip, kodėl turėtų rinktis jūsų partija? Kuo jie skiriasi nuo kitų naujų partijų? Romanovo, Brazauskinės ir kitų? Tai aš tai galėčiau pasakyti taip, kad mūsų Drąsos kelio politinė partija tai susikūrė dėl baisios nelaimės, dėl baisios neteisybės, dėl tų žmonių, kurie, galima sakyti, būriavosi aplink mane, mano šeimą, matydami tą neteisybę, tą pedofilijos bylos netyrimą. Ir tiems žmonėms tai rūpi ne tik tai konkreti byla, bet rūpi visos Lietuvos ateitis, nes jau mes matome, kas atsitiko Lietuvoje per 22 nepriklausomybės metus. Tai visiškas nusivylimas teisėsaugai, visiškas nusivylimas dabartinė valdžia, visiškas nusivylimas jų neįgyvendintais pažadais. Tai aš manau, kad Drąsos kelio žmonės tikrai galėtų įvykdyti reformas valstybėje, kurių šiuo metu reikia labiausiai. Nesiniai atėjęs klausimas, ponios Vinskienės klausė jūsų partijos narys Algirdas Patackas. Gerbiama Neringa, debatuose su Tvarkos ir teisingumo partijos atstovu Mazuroniu pareiškėte, kad Drąsos kelias po rinkimų į koaliciją su Pakso tvarka ir teisingumu, kuris savo ruoštų žada eiti koaliciją su socdemais. Nors esu trečias Drąsos kelio sąraše, tačiau šią naujieną aš ir mano bičiuliai išgirdome pirmą kartą. Kaip tai suprasti? Kas ir kada priimė tokį nutarimą Drąsos kelio vardu? Tai ačiū gerbiamam Algirdui iš Žaliakalnio apygardo mūsų sąrašo. Numeris 14. Tai norėčiau pasakyti, kad Delfi aš nesakiau, su kuo mes galėtume daryti koaliciją, bet paprasčiausias žurnalistas primiktinai reikalavo, su kuo nebus. Tai aš ir pasakiau, kad mes su konservatoriais, su liberalų sąjūdžiu, su darbo partija, su socialdemokratais tikrai tos koalicijos nematome galimybę sudaryti. O kitų pažiūros, kitų idėjos, kažkiek gal mums kai kas ir priimtina. Tai aš manau, kad pati esmė, tai kol nėra rinkimų rezultatų, tai apskritai apie koalicijas kalbėti jokios prasmės nėra, nes aš tikiuosi, kad Drąsos kelio sąrašo žmonės, tai jie ir sudarys konstitucinę daugumą Seime. Klausimas abiems kandidatams. Ne, aš visada širdžiai, nieko blogo. Taip. Aš manyčiau, kad ir liberalai, ir centro sąjunga tikėsi sudaryti konstitucinę daugumą, ne? Ne, mes nebent prie Drąsos kelio. Ne, žiūrėkite, politikoje yra realybės jausmas irgi yra labai svarbus, todėl mes puikiai suprantame, kad žmonių balsuojančių už liberalų sparną yra 15-20% Lietuvoje. Mes tikrai kviečiame balsuoti už mus, žmonės, kurie laisvai masto, kurie masto
kad ne valstybė padaro žmogų laimingą ar turtingą, o pats žmogus padaro save turtingų ir laimingų. Ir tik po to valstybė būna, kad valstybė sudaro žmonės. Štai... Prašau, galėsit tuo konkrečiau pasakyti, ką darysite, nes Justinas abiejų kandidatų klausė, ką darysite, kad sumažėtų šildymo kainos, kokių konkrečių darbų imsitės šiuo klausimu, kaip pateksite į Seimą. Aš galiu pradėti. Reikia tęsti tos darbus, kurios, na, jau dirba dvi kadencijos. Tai yra pirmas dalykas yra. Antrasis dujų tiekimo šaltinis. Tai yra neišvengiama. Dujų terminalas. Mes šiandien kaip tas narkomanas, kuris turi vieną dilerį pririštas. Ir kuo toliau, tuo labiau. Kada privatizavome Lietuvos dujas, valstybė privatizavo, buvo kas pasakyta. Mes turėsime monopolistą, bet turėsime pigiausias dujas. Dabar turime monopolistą ir turime brangiausias dujas Europoje. Tame tarpe ir nuo kvailos kartais užsienio politikos, tai yra susijęs su kvailau mūsų užsienio politika, su kaimynais, neadekvačiai agresyvę, bet dėja verslas yra verslas ir kartais be politikos Gazpromas visada pasinaudos tuo, keldamas mums kainą. Jeigu mes neturim kito pasirinkimo, tai tu daryk, ką nori. Antrasis dalykas, tai yra pertvarka šilumos. Jinai būtina yra. Aš ne kartą esu sakęs, kad jeigu savivaldybės nesitvarko pačios, tada turi centrinė valdžia atimti šitą ūkį. Nes dabar įdomus žaidimas, kaip ir Vilniuje. Atėjo toks, prižadėjo 300% sumažinusių šildymo kainas, 30 padidino, kas kaltas? Vyriausybės, ar Seimas dar geriausiai, nebrangusis. Jūs pritarėt sekmoko petisimus. Aš sakau, arba jie tvarkosi, arba mes grįžtame į centralizuotą ūkį. Ir aš nieko blogo tame nematau. Aš nekalbu apie formas, kaip jis bus valdomas, ar per nuomą, ar per, sakykime, dalinį pritraukimą privataus kapitalo. Tačiau turi būti vienas atsakingas. O čia aš sutinku, kaip sakysiu, kažkas turi būti atsakingas. Baigim čia žaisti futbolą. Tai vyriausybė, tai savivaldybė. Kai patogu, kai lauras pasimt, tai savivaldybės meras stovi. Kai kas blogiau, tada žiūrėk ant premjero. Arba premjeras žaidžia taip pat. Tada, kai gerai, tai jis bėga kaip tiestelė. Kai blogai, tada savivaldybė kalta. Tai vienas iš būdų. Jeigu nesitvarko, tada taip. Antrasis tai biokūras. Trečiasis dalykas. Biokūras. Nu ir ketvirtasis dalykas renovacija. Taip, reikia vykdyti. Bet tai yra ne pats pagrindinis dalykas. Mes per visą šitą diskusiją apie šilumos ūkį pamiršom vieną dalyką. Apie mūsų šilumininkų įsipareigojimą renovuoti trasas. Ateina eilinė žiema. Mes kalbame apie neįvykusią renovaciją ir pažiūrėsime, kiek tų žalių takų žiemą prie minus 15 bus Vilniuje. Ir tada reikia paklausti, o kur tie pažadai, kur sakė, sutvarkysi trasas, čia nuostoliai keliauja. Ir jų kaip buvo, taip ir yra. Tai keli dalykai, sakau. Alternatyva tai yra tiekimas, dujų iš tikrųjų, pertvarka valdyme, negali būti tokių betvarkės kaip dabar, to futbolo žaistų žmonėm sutvarkyti. Ir tada, ko gero, reikia visgi peržiūrėti kainų skaičiavimo metodiką. Nesu aš specialistas, nenoriu čia žmonių tiek, kiek aš domėjausi, įvelti į tą metodiką. Nu, tačiau negali būti taip, kad tiekėjas pateikia formulę, kainų komisija pasižiūrėjo, nu, ir po to skėščiojo rankomis, nu, žinot, mes nieko padaryti negalim, turim tvirtinti tokią kainą. Pasakėte, tada mes turėdami centralizuotą valdymą šilumos ūkį, mes galime turėti ir vieningą tarifą. Vienas iš būdų, tokiu būdu. Galbūt tada tas, vadinkim, žaidimas kompensacijos gali išlyginti. Nes dabar, tarkime, labai neadekvatu. Ir pabaigai, kaip čia Vilniaus atvirkiu, tu sako, reikia biokūro, reikia biokūro. Klausykit, brangiai, o kas jums trukdė? Aš tu neri metai. Tai kas trukdė tą padaryti? Ir nieko nepadaryti. Tik tai žodžiais, kalba visi kalba, darysim. Kai tu atpiginsim, kaip atpigino, tai pabrangino 300%. Tai taip žmonės jau nebegali. Be abejo, reikia stabdyti. Galbūt šitą žiemą, nes jinai bus krizinė, galbūt reikia svarstyti ir tam tikrus administracinius svertus jau. Negalima, jau žmonės tikrai nebeturės iš ko mokėti. Negalima tokios būti kainos. Nors aš esu liberalas, bet ateina bėda žiemą. Bėda ateina ir valdžia čia turi įsikišti. Nu, baigiam čia iš tikrųjų išdarinėti, nes šilumininkai, kas keisčiausiai, nesvarbu, kas jūs valdo, ar privatus kapitalas, ar savivaldybė, dainuoja savo giesmę ir dainuoja toliau, be jokių skrupulų. Todėl matyti šitą žiemą neišvengiamai. Kita vyriausybė matyti turės imtis, na, jeigu jinai bus šalta, tikrai radikalių žingsnių nori sustabdyti kainų augimą. Bus neišvengiamai. Patiks tai, nepatiks kažkam, bet tą privalės daryti. Aš norėčiau papildyti, kad taip ir dėl biokuro, ir dėl to alternatyvaus tiekimo, bet patiesime, kad gyventojams sudaryti sąlygas atsijungti nuo centralizuoto šildymo. Nes šiuo metu iš esmės net ir per teismus, reiškint ieškinius, to padaryti neįmanoma. Tai kiekvienas turi turėti galimybę pasirinkti, ar jisai iš bendro katilo, ar jisai atskirai šildysis. Ponai Čiaplikui atsirado klausimas naujas, labai susijęs su to, kad ką tik šnekėjote. Gal partijos pirmininkas galėtų įvertinti savo partijos kolegos aplinkos ministro Kazlausko veiklą ir padarytas žiaurias klaidas įgyvendinant namų renovacijos programą? Geras klausimas. Tikrai teisingas klausimas. Įvertinsiu.
Aš buvau tas ministras, nes šis modelis buvo tvirtinamas tada, kai aš buvau sveikatos ministru šioje vyriausybėje. Aš buvau vienintelis ministras, kuris balsavo prieš šį modelį, sakydamas, kad jis neveiks. Jis neveiks. Patį mechanizmą modelį paruošė ne Gediminas Kazlauskas ir ne aplinkos ministerija. Jį paruošė finansų ministerijos specialistai, dalyvaujant viceministrui, kartu su ūkio ministerija, tuo metu dar buvusią kartu energetikos padalinį, ir atidavė vykdyti aplinkos ministerijai. Tai yra viskas labai paprasta. Ponas Kazlauskas ne kartą yra sakęs, kad neveiks lygiai tą patį šis mechanizmas, jeigu mes nepadidinsime paramos dalies. Tai privalu. Turim padidinti paramos dalį. Todėl mechanizmas pradeda judėti po truputėlį. Mes pasisakome prieš prievartinę bet kokią renovaciją, nors yra kitos nuomonės. Mes sakome, jis turi būti tobulinamas ir tobulintinas remiant žmonės. Kaip pastikslas mūsų, kad paskolos dalį bent 50% padengtų valstybė. Ir tada viskas pajudės. Mes pasisakom prieš tokį modelį, kur siūlo dabar, kad žinot, mes paimsim ir sutvarkysim jūs, jums namus. Žinot, kiek skandalo paimsim ir sutvarkysime. Kas paims? Žmogaus turtas yra, jis pats turi apsispręsti. Taip kartais yra nepopuliaru. Pensinio amžiaus žmonės nenori daryti renovacijos. Vėlgi, nu nenori, yra tokia problema. Tam reikia šviesti, tam reikia pinigų. Bet pasiveikit, jūsgi žinote, 2 metus buvo sustabdytas per teismus konkursas viešinimo. 2 metus, nei žodžio negalima buvo pasakyti. Dirbo visos mūsų spectarnybos ant to projekto, dirbo čia visi, kas netingėjo, bet 2 metus neleido išleisti nei cento. Ir dabar sako, kas kaltas. Žinot, aš nesu sąmokslo teorijų didis šalininkas nors, bet čia manęs nedaramu. 2 metus valkiojasi po teismus, blokuojama, neleidžia buvo nieko padaryti. Bet kita vertus, kaip tu žmogui kitaip rodėsi, su juo reikia kalbėti. Tai, kad aš vertinu mechanizmą tobulinti, nes kurį reikia tobulinti, didinant valstybės paramos dalį. Ir Gediminas Kazlauskas, ir aš nebėjau pasakyti, kas yra mūsų sąraše, jis ir stengiasi tą daryti, ir daro, ir netgi tie malūns pernai trenktieji, ne jo buvo iniciatyva, tai konservatoriai sugalvojo savo pasidaryti laurus, tai po to, kai sustabdėm, tai po to, kai aš įsikišau, tai vėlgi toks žaidimas, reiškia, malūns perniam galim skirti pinigų, o paramos dalyvalis žmonėm negalime skirti pinigų. O kiek, 2 metai sudėti visi raštai? Prašom, norėčiau papildyti, tai geriau valgiu, kad apie tos malūnus, kad varnius, tai reikėtų priminti ir liberalus, Sąjūdžio Masiulio veiksmus. Tai jisai viešai pasakė, kas čia per noras malūnus per nius įsigyti, nors pats už tai balsavo. Tai va tokie jų pažadai ir tokie jų žodžių atitikimas jų darbams. Tai toks žaidimas ir buvo konservatorius ir liberalų sąjūdžių sužaidė ir suvertė visą kaltą mūsų svarbiausia. Ir po to, kai mes pamatėm, kad čia konservatoriai savo filialų išdarinėja. Tai jūsų dalė tokia šito ne, ramiai, mes kol mūsų neliečia, mes irgi kitų neliečiame. Tai nereikia čia patys gerai. Kalti, susidirbo, susižaidė konservatoriai savo filialų liberalų sąjūdžių ir sugalvojo pažais futbolą tokį. Patys balsavė už. Pereikime prie kito klausimo. Klausia Vilnietė Andželika Justeikienė. Ponia Vinskienė, gyvenu Naujamiestyje, Vilniuje galėčiau būti jūsų rinkėja. Tačiau apsispręsti trukdo jūsų realaus elgesio ir žodžių deklaruojamų vertybių skirtumas. Kalbate, kad kovojate už teisingumą, teisybę, o pati bėgate nuo teisėsaugos, demonstruojate būdus, kaip galima išsisukti nuo apklausų, vilkinti bylas ir taip toliau. Jaučiuosi kvailinama. Gal galėtumėte išsklaidyti mano abejonės ir paaiškinti tokius skirtumus? Tai jau ne vieną kartą sakiau, kad man iš tikrųjų buvo atliktos 2 kojos operacijos. Tai netgi nepriklausomai ir nuo tų operacijų atlikimo reikėtų atsižvelgti į to vilkinimo trukmę, kaip jūsų klausia gerbiama žiūrovė. Tai aš sergau 2 mėnesius, tai yra begalės bylų, kur sergama metus, 4, 6 metus, tai jūs pasako pavyzdys. Tai ar galima lyginti 50 dienų su 6 metų laikotarpiu? Tai aš tikrai nieko nevilkinau, nuo nieko nebėgau ir ruošiuosi tikrai būti apklausiama. Bet ką norėčiau pasakyti, tai tiek Seimas naikindamas man teisinę neliečiamybę, tiek VRK naikindama turėjo padaryti vienintelį darbą, išsireikalauti vaizdo įrašą dėl gegužės 17 dienos teismo sprendimo vykdymo Garliavoje, kuris patvirtintų, ar aš padariau tos nusikaltimus, ar tos nusikaltimus padarė kiti asmenys, tai yra antstolė, vaiko teisių darbuotojos, policijos darbuotojai. Tai to nepadarius tiek Seimui, tiek VRK, tai tiesa visiškai nerūpi. Nes aš dar kartą kartoju, jokių nusikaltimų aš nepadariau. Aš vykdžiau Kėdainių rajono apylinkės teismo nutartį, kad prievarta prieš vaiką negalima ir prievarta savo brolio mergaitės netempiau iš namų.
Tai tą prievartą taikė kiti asmenys, kuriems ir turėtų būti pradėti kiti esminiai tyrimai. Tikėkime, tai nustatys prokuratūra ir tas pats teismas. Daiva klausė abiejų kandidatų, ką jie mano apie dabartinę aukštojo mokslo sistemą, ką keistumėte joje, pageidaučiau konkrečių atsakymų. Tai aš galiu pasakyti, man pirmiausia, tai krenta į akis, tai mokamas mokslas. Tai aš manau, tai ir konstitucijoje pasakyti, kad visiems turi būti galimybė į nemokamą mokslą. Tai negali būti taip, kad vieni moka, kiti ne. Tai viena iš tokių reformų tai, kad mokslas turi būti prieinamas, nemokamas visiems. Antras dalykas, tai mokyklos, mokinių krepšeliai. Tai kieno nuopelnas? Vėl liberalų sąjūdžio švietimo ministro Steponavičiaus nuopelnas, kad likviduojamos mokyklos kaimuose. Tai kas, kokia situacija susidaro? Tai vaikai vežami 15-30 km atstumu. Jie kalba, kad neva tų mokyklų išlaikyti negalima. O tai kiek kainuoja tas vežiojimas kasdien ir po to vežiojimas į būrelius? Tai irgi yra išlaidos. O kur mokytojai? Mokytojai netekia darbo. Tai aš jeigu gerai atsimenu, tai man atrodo apie 200 mokyklų praeitais metais buvo uždaryta. Tai ar ta situacija normali, jeigu kaimo vietovėse nėra mokyklų? Tai iki ko mes nusirisim, iki ko mes nusigyvensime? Aš norėčiau tik patikslinti, jūs kalbėjote apie aukštąjį mokslą, kuris turėtų būti nemokamas visiems. Ar turėtų nemokėti ir tie, kurie prasčiau mokosi? Aš manau, kad tokia situacija, kuri yra dabar, kurie, tarkim, vidurinės, baigia blogais pažymiais, būdami turtingų tėvų vaikai, jie turi visas galimybės mokytis, sumokama už mokslą. Tai aš manau, kad galbūt galėtų būti kažkoks simbolinis mokestis, bet ne tokios sumos, kokios šiuo metu yra. Sudėtinga būtų pažadėti, kad mokslas taps nemokamo, aišku, galima siekti to. Čia mūsų programų yra parašyta, ką mes keistume ir tikrai manytume, tikrai tai reikia daryti, studijuojančių žmonių arba studentų aukštosiuose mokyklose, gaunančių valstybės paramą skaičius turi didėti. Kaip tą galima pasiekti? Šiandien apibrėžta akivaizdžiai, nu tarkim, 70% įstojusių yra su studijų krepšelių, kuriam apmoka, 30 moka patys. Mes galvojame, kad galbūt reikėtų pasvarstyti, kad visą 100 įstojusių galėtų gauti ne visą 100% paramą, o visiems po 80. Tai yra skatinti pažangui vis tik tai, ne nuo paimų, nuo pažangui, kad stotų, tačiau finansuojamas vietas, kad patektų kuo daugiau žmonių, tai yra pakeisti tvarką. Tai labai nesudėtinga. Neapmokėti 100, kaip dabar, procentų, o tarkime, padalinkime ir to, nereikia papildomai pinigų. Mes netgi esame rašę programą, sumažinsim studijų įmokas, kurias priversti mokėti studentai. Kaip? Labai paprastai, tokiu būdu reiškia, ta dalis, kuri šiandien moka 100, visi solidariai turėtų mokėti 80. Manau, tai būtų teisingesnis mechanizmas negu dabar. Nes jeigu žmogus pateko į tą nusaliginai 30-20% ir jo tėvai neturi pajamų ir jis yra labai, nu, vis tiek perspektyvus, jam ir uždaromas kelias. Mes pasisakom paprasčiau netgi, mes pasisakom dar paprasčiau geriau, kas nepatiko reformoje pačioje, na, truputėlį mechaninis aukštųjų mokyklų uždarimas. Vis tik aukštoji mokykla, mano supratimu, nėra vien tik tai, na, genijus gaminantis toks, na, darinys. Tai yra tam tikra, nu, ir kultūros židinys. Tai geriau Šiauliuose turėti universitetą ir skaitantį studentą, negu neturėti universiteto, bet turinti gatvį vaikščiantį su beidzalo lazda, Joną arba Petrą. Tai čia reikia labai atsargiai, nes tai vis tik žmogus studijuojantis, jis renkasi gyvenimo būdą. Jis suras savo kelią. Duokime jam žinias. Jeigu mes jam nesuteiksim galimybės spragos, jis pasirinks tada beisbolo lazdą. Ką tada darysim? Tada kalėjimai, teismai. Vėl tas pat pinigai. Tai čia va tai, kas nepatiko, toks mechaninis varimas į tai, nors mes sakau, ilgai ginčiamės koalicijoje, ar teisingas kelias ar ne. Siūnėm tos būdus, ne, varykim tokiu būdu, mažinkim mechaniškai. Taip, kai kuriuose atvejais galima daryti struktūrinės reformas, kurios būtinos. Bet mes kalbam ne apie pinigų didesnį kiekį. Su tuo pačiu pinigų kiekiu tu gali išsiversti, padalinant tokiu būdu. Pane Neringa, papildyti. Aš norėčiau papildyti. Tai vėl visa esmė. Tai kur nueina tie pinigai? Tai ar jie atneša naudos valstybei? Tai jie atneša naudos tik tiems dėstytojams, dirbantiems tose aukštosiose mokyklose. Tai jų netgi ir darbo užmokesčio skirtumas yra 4-5 kartus ten, kur yra mokamas mokslas. Tai ta situacija visiškai neįsprendžia valstybės kažkokių problemų, tik tai atneša naudos aukštųjų mokyklų mokytojams.
Neprisistatęs skaitytojas klausė ponios Venskienės. Pedofilų klanas, apie kurį daug kalbate, kas tai yra? Ar tai visi žmonės, kurie nepritarė jums, ar jūs galite įvardinti mums pagaliau jų vardus ir pareigas? Tai aš norėčiau pasakyti, kad mano brolio dukrelės baudžiamoji byloje tęsiasi 4 metus. Lapkričio mėnesį prasidės 5 metai. Tai ką mes joje sužinojome? Tai mes sužinojome tai, kad nei prokuratūra, nei teismai nieko nebandė tirti. Tai mano brolis rašė begalę skundų, reikalavo atlikti iki teisminio tyrimo veiksmus, kuriuos numato baudžiamo proceso kodeksas. Niekas nebuvo daryta. Tai dabar grįžtant dėl to pačio pagrindinio klausimo pedofilijos klano, tai ar mes nematome pavyzdžių kitose valstybėse? Tai nereikia toli mūsų kaimynai – Lenkija, Vokietija, Skandinavijos šalis. Tai kiek sugaunama grupuočių, kiek sugaunama žmonių tose iškrypėlių gaujose, tai 200, 300, net 400. Tai ar Lietuva yra išimtis visų valstybių tarpe? Tai aš nemanau, kad čia tos gaujos nėra. Čia yra kažkas daugiau, negu mes žinome. Bet tai, ką pasakojo mergaitė, ir galiu pasakyti, ne tik tai, ką jinai pasakojo, bet ir pačios prokuratūros jau pripažinimas, perdavus baudžiamąją bylą teismui, patvirtina, kad su pedofilija Lietuvoje yra tikrai negerai. Ir tie nusikaltimai yra dangstomi pačiu aukščiausiu lygiu. Bet ko nors konkrečiau jūs negalite vardinti? Tai, žurnalistė, aš dėl to negaliu įvardinti, kad man pradės iki teisminius tyrimus, ar jūs nematot, kas vyksta, bet aš manau, daugelis tų pavardžių ir dabar yra žinomos. Aišku. Kitas skaitytojas klausė pono Čapliko. Ar negalvojate, jog teks iš savo kišenės arba palaičio kišenės išmokėti už priverstinės pravaikštas atleistiems FNTT vadovams Giržado ir Gailiui? Teismas Giržada jau gražino į darbą ir priteisė kompensaciją. Tai neskubėkime su galutiniu sprendimu. Ponas Giržadas dar nėra gražintas į darbą, tai yra pirmoji instancija. Kaip skaičiau, ministerija apskųs tą sprendimą, tai aš informuotas iš ministro, kai baigsis byla, pati tada ir matysime. Manau, kad mes esam iš tikrųjų ministras tuo metu Palaitis veikė teisingai ir jis neturėjo kito pasirinkimo, kaip elgtis būtent taip. O pati istorija yra, kaip visada, labai paprasta. Ir čia galima tikrai priekaištis, čia sutinku tą istoriją, tiek prokuratūrai generaliniai, tiek saugumo departamentui. Jie viską žino, kaip tikrai buvo. Vyksta iki teismismi. Jie viską žino, kas nutekino informaciją. Šiam galėčiau padaryti prielaidomis, jeigu duosit laiką, kaip visas klostysi. Pilietis G, dirbimo struktūroje. Papasakojo, gavęs informaciją, nuleido akcininko informaciją dienraščiu. Daibės papasakojo savo viršininkui. Viršininkas, kitas, aš čia tokia prielaida darau, tokia istorija, pasakoju, atsiekinu šitos istorijos. Nubėgo ir papasakojo savo patronam vyriausybėje. Tie patronai vyriausybė plepa liežuviais, toliau dalinasi informaciją visą. Viskas sklinda. Štai vyksta faktas. Tada vyksta tyrimas melo detektoriumi. Todėl vienam piliečiui parodė meluoja, antram parodė meluoja. Tai yra iš tikrųjų papasako istorija. Pakartotinas tyrimas premjero Kubiliaus reikalavimu Rasa Juknevičienė perrašo klausimus. Perrašo Gailiui klausimus. Yra premjero raštas, kuris matėte, kad premjeras pats rašytų, reikalautų perrašyti klausimus. Tai buvo Lietuvos žiniuose. Valdas Vasiliauskas pats išspausdino tą raštą, taip kitko, mes jo net nežinojame. Perrašo klausimus ant detektoriaus. Todėl kitam ponui parado visai kitą parodymą. Bet antrajam vėl parodo. Teismo sprendimas, kuris buvo dėl Giržado, jis nekalba apie esmę. Štai jisai. Jis kalba apie formalų procedūrinį pažeidimą. Žinot kokią? Jokinga. Neva tai ministras Palaitis neturėjo teisės pasiūsti pono Giržado ant melo detektoriaus. Jis neina, o jau pasiūstis neturėjo teisės. Įsivaizduojate, kuo remiantis teismas paėmė ir panaikina sprendimą. Betgi, kad jis melavo, tai nie žodžio nepateikė. Tu įsivaizduokite situaciją. Dabar žmonės varnėja, ne todėl, kad jis melavo, o todėl, kad jis neina tikrintis. Ministras Palaitis liepia, sako, eik, neina, jis sako, pagaliau naiti ir pasirodo, tai didysis pažeidimas yra. Tai apie esmę kalbėkim, be abejo, teisinė valstybė. Aš visada sakiau, bus teismo sprendimas, įvykdysime. Aš net vakar ministru Melenu kalbėjau, nu jeigu taip nori ponai, tai gal gražinkime jose darbą iš tikrųjų. Buvo vienas daro politiką, ir kur atsidūrė dabar ponas Gailius? Kaip konservatorių filialo, liberalų sąjūdžio sąraše, nu klausykite, visiškas absurdas kažkoks. Atsidurto pas konservatorius, tai dar suprasčiau.
Dabar atsidūrėjo, tai politinis projektas buvo. Nuo pat pradžių mes naiviai nesupratome, kas čia darosi. Mes sėdėjom ir ministras Palaitis gal kas čia vyksta. Kai mes pamatėm po 2 savaičių, buvom apdergti nuo galvos iki kojų. Mes jau neturėjom net jėgų atsimušti, mums viskas sugriovė. Mes supratome, kur mes patekome į schemą, ko tik ten nebuvo. Dainorėliai tie. Tomas Dapkelės ar kas tenais, ten Lietuvos radijoje, be sustojimo, už valstybės pinigus, dergė ir dergė. Dabar dergė alfa, atsidūrė pas savo patronus. Ten, kur, už kurio pinigus ir dergė. Pane Venskienė turi. Aš dar norėčiau papildyti, kad va, būtent Gailiaus ir Giržano byla, tai dar vienas pavyzdys skirtingų standartų valstybėje teisinėje sistemoje taikymo. Tai pedofilijos byloje taip pat tiek Ūsas, kaltinamasis pedofilija, tiek jo ištikima draugė Stankūnaitė tai buvo tirti melo detektoriumi. Jų reakcija buvo meluoja. Tai parodymai nesutapo visiškai su mergaitės. Tai prokuratūra pasakė, kad BPK nereglamentuoja melo detektoriaus, betgi yra atskiras įstatymas poligrafo, tai jeigu jie sutiko pasitikrinti, tai Giržado atveju taiko vienus standartus, Stankūnaitės ir Ūso jau kitus. Čia man pačiu sunku istoriją vertinti, bet su tais pareigūnas, norėčiau pradės, nes tai iš tikrųjų yra skaudumas, nes mes girdime kartais na tokių priekaištų. Ministras Palaitis vykdė savo pareigą. Jį nutekino kažkas informaciją ir kažkas visi žino. Čia vat, prokuratūra, vat, kaip sakėt, vat, galėtų tą paimti, tyrimas vyksta. Ko čia slėpti? Išviešinkit visą medžiagą. Prokuratūra, turėkit jūs pagaliau drąsos, nu, tas pats saugumo departamentas. Kiek galima mitais gyventi? Ten viskas paprasta ir elementaru. Elementaru tiek, kad net koktu yra, kai tie, kas tiesą žino. O mes dabar turime, va taip kažkaip įsisukinėti. Ir ministras Palaitis veikė teisingis, neturėjo kito pasirinkimo. O ką jūs būtumėt sakę, jeigu jis būtų neatleidęs tuo metu to pareigūno, kai saugumo departamentas pateikė tą pažymą? Ką tada būtų kiti sakę? Ministrė, dengi? Aiškiai, gavai kažką? Gavai pažymą ir nieko nedarai? Kur jie dės? Ką turėjo ministras Palaitis padaryti? O tiesa paprasta, jūsų pavukti žmonės pinigai ir žmonės, kurie tą padarė, nuleisdami informaciją. Viskas elementaru ir paprasta. Ir tik tai generalinė prokuratūra šešilis galėtų pagaliau nebeslėpti po tas kreisė tyrimas, komentuoti negalime, kai visose istorijose tiekia tą medžiagą, paprasčiausiai mes prašome išviešinti ir viskas bus paprasta ir elementaru. Telefonai išjungti pareigūnų, jos surasti negalima, kažkur tuo metu dingė visi, tuo metu būtent. Grupė pareigūnų, aiškiai, atminkit, pabrėžiu, primenu istoriją. Šie 8 pareigūnai, savanoriškai sutiko įtikrintis melo detektoriumi. Mes nedalyvavome, sutiko tame tarpe ir duminėti. Nuėjo, ir nes kažkas, jie sėdėjo prie stalo ir sakė, kažkas išdavė. Ką daryti, einame melo detektorius pasitikrinti. Sutiko, nuėjo, parodė blogai dviem parodė. Sako, gerai, reik pakartot. Gerai, sakau, nuėjo 2 kartą. Vienam perrašė klausimus, Kubiliaus prašymų, reikalavimų, juk neapžinė perrašė klausimus. Gerai, tai išsuko, tvarkoj, mes jau buvom pasibaigę skandalas. Ne. Pone Čiaplikai, skaitytojas Rimantas turi žinių apie kažkokią kitą dovaną jums. Noriu žinoti, už kokią paslaugą pažada ar kokią progą Tadas Karosas Čili tinklo savininkas jums padovanojo 16 tūkstančių litų. Tadas Karosas nedovanojo man jokios paramos ir ne. Tadas Karosas, jeigu taip įdomu, yra mano vaikystės draugas. Mes vienam kieme užaugome. Štai viskas labai paprasta ir elementaru, aš to niekada neslėpiau. Jis yra mano vaikystės draugas. O paremė mane oficialiai, legaliai. Kitas verslininkas. Štai ir viskas. O mitais gyventi čia, žinokite, aš su Tadu Karosu ir neslėpiu. Tai yra, mes esam vaikystės draugai, ar ką čia turi slėpti? Visai kas nori, tas žino. Mes vienam kieme užaugome. Sekasi su vaikystės draugais. Su ką padarysiu? Aš norėčiau papildyti apie dovanas finansavimą politiniai kampanijai. Tai aš ir norėčiau pasakyti, o kokias dovanas dabartinėm sisteminėm partijom suteikė politinių partijų ir politinių kampanijų finansavimo ir kontrolės įstatymas. Tai daugelis žiūrovų nežino, kad nuo sausio pirmos nauja partija, tarkim, įsteigta Drąsos kelias, mes galime gauti auką tik 40 litų. O dabartinės sisteminės partijos, tai po kiek jos gavo? Po 3, po 4, po 5 milijonus. Tai ar mūsų... Turit omeny dotacijas iš biudžeto. Taip, tai ar mūsų galimybės konkuruoti ir parodyti savo idėjas ir
ką mes galime padaryti, ar mūsų galimybės yra vienodos, tai daugelis žmonių nesupranta, tai dėl ko mūsų niekur nėra reklamų, dėl ko mes negalime laidoj. Tai žurnalistė, ne dėl jūsų, bet galbūt dėl Latkos aš ir neteičiau į 15 minučių, nežinau jo nuomonę mano atžvilgiu, bet aš neturėdama galimybių, kadangi mes neturime jokio finansavimo, aš einu ir su Valatka pasibučiuoti 15 minučių, kad aš galėčiau savo idėjas skleisti žmonėms. Tai ar ta situacija sudaryta dabartinių sisteminių partijų yra normali, kai vieni gauna 5 milijonus, o nauja partija nulį gauna? Tai ar mes kvaili, taigi visi mato tą neteisybę. Tik aš manau, kad daugelis Lietuvos piliečių net nežino tos situacijos, kad vieniems yra baisiausias finansavimas, kiti neturi jokių galimybių dalyvauti politinėje kampanijoje. Aš tik norėčiau patiksinti, kad mes kviečiam nebučiuotis, o kai būdami objektyvus ir nepriklausomi, kviečiam nemokamai skleisti savo idėjas. Tai labai ačiū, kad jūs pakvietėt. Aš nieko neturiu prieš tą Valatką, bet aš jo požiūrį į mane, aš žinau, jisai tikrai gintų kaltinamosius pedofiliją, bet ne mane. Jis uždavinėtų jums skaitytojų klausimus. Taip, bet visiškai nežinodamas bylos. Bet aš jau ir dėl Valatkos atėjau dėl to, kad mes negaunam kaip partija jokio finansavimo. Ir tą noriu žmonėms pasakyti. Tai jeigu sistemiškai Jūs už tai balsavot ar prieš? Žiūrėkit, ponė Neringa, matyt, bus kitoje kadencijoje Seime, jinai taps sisteminė partija, gaus paramą iš valstybės biudžeto, aš beveik esu tuo tikras. Ta prasme, tik tai va, kaip dabar suderinti valstybę ir tada jau reikės mums visiems kartu spręsti. Kaip suderinti naujų partijų steigimą? Žmonės iš mūsų pusės sako, naujų partijų per daug. Iš kitos pusės aš sutinku, kad pats mechanizmas Seime, kada mes prinėjom, nėra tobulas. Jis yra tobulintinas. Kaip galima būtų remti dalimi partijas veikiančias ir naujas ateinančias? Nes, nu, šalia sakykime, nu, įvairiausių, kad kaip padaryti, kad tai netaptų tam tikrą prasme verslu. Nes jeigu valstybė, aš neturime nei jūsų partijos, iš tikrųjų, bet kaip padaryti, kad kaip netaptų verslų, nes jeigu mes duodame valstybę, nes tik spręsti paprasčiausią dotaciją, bet kuriai partijai įsisteigusiai, tai gali greitai tapti verslu. Čia yra tam tikras pamonis. Jeigu aš matau, kad metų bėgėje aš galiu sudirbti iš valstybės neveikimas, suimituodamas, surenku 1000, kaip pavyzdys. 1000 parašų, čia vienas veikėjas, Darius Kulis, čia toks ir kitas veikėjas, aikštė sustojo, pamojavo lapais, teisingų ministerijų ir registravo partiją. Nei ten partijos yra, nei ten struktūros nėra, nieko ten nėra. Vienas žmogus. Ir ką dabar yra valstybės parama? Kaip ir dingsta partija lygiai po šitų Seimo rinkimų. Tai nedrąsiai ir dingsta ramiai. Tai va čia reikia surasti balansą. Aš nieko ne... Tikrai, sistema turi atsinaujinti. Tikrai turi ateiti ir naujai darinį. Aš nieko blogo nematau iš vienos pusės, kaip šaukia, nu kaip čia partijos žmonės turi teisę atstovauti save, ginti savo interesus, burti į partijas, siekti savo naudos rinkimuose. Taip tai yra normalu, taip turi būti. Negaliu uždaryti, bet kaip subalansuoti šitą balansą? Taip, valstybės parama gauna partijos ir manau, kad yra teisinga. Teisinga. O kaip toliau viską subalansuoti, spręskim? Aš tokia pozicija tai visiškai nesutinku. Aš manau, kad jokios valstybės paramos visų žmonių pinigų nereikia skirti partijom. Aš manau, kad visiškai nereikia jokio rėmimo. Jie turėtų patys bandyti savo jėgomis, savo lėšomis pateikti į Seimą. Aš kategoriškai prieš, kad apskritai partijos būtų finansuojamos. Tik tariant, jūs prieš tai, kad partijos gautų ir paramą iš biudžeto, ir paramą iš verslo struktūrų. Aš manau, kad nei iš to jos negalėtų gauti jokios paramos. Kokį matytumėt tuomet finansavimo šaltinį? Jokio. Tai kaip ir dabar, tik tai fizinių asmenų aukos, kaip ir, tarkim, sukurtai naujai mūsų drąsos kelio partijai. Nei juridiniai asmenys, nei finansavimas iš biudžeto, aš manau, turėtų būti negalimas. Bet galėtų remti fizinį asmenį, ta prasme, sutinkate. Tai žiūrėkite, na, aš noriu kritikuoti, bet aišku, lyg rinkimo kampanijos metu, tai kažkokį populiarumą sukėlė žmonės. Nu, neįmanoma. Jeigu valstybė neremia, tai yra, nu, nemokamų pietų nebūna. Nebūna. Jeigu nėra oficialaus rėmimo, bus neoficialus rėmimas. Tai aš pasiskau už skaidrų oficialų rėmimą. Taip, vat kaip šituo atveju jūsų minėtų, aš ir neslėpiau, tu oficiali parama, jinai yra, aš deklaravau, tvarkingai, mane paremė verslininkas ir aš nebijau pasakyti, kodėl paremė, aš turiu argumentus, kaip jis atkeliavo. Nebūna, nes partija nėra vien tik tai pirmasis dvidešimtukas. Vat kaip yra partija, tai yra skyriai padalinimuose, tai yra savivaldos rinkimai. Tai tas pas, nu, kaip ją išlaikyti, kaip padaryti. Nu, aš nematau, yra galbūt vieninteliai Baltarusijoje tokie būdai, metodai, kad paėmė, žinai, batka pasakė, partija yra, gerai nėra, taukštų uždarėme.
Neįmanoma kitaip gyvuoti ir jeigu jūs, ponia Neringa, tapsite, nu, normaliai partiją išsiplėsite, jūs tą puikiai pamatysite, suprasite ir kai būsite Seime, naudosite valstybės paramą ir tikrai dėkosite valstybei, nes tapsite, nu, tikrai laisves ir nepriklausoma, kad gauna tuos pinigus. Bet galite, aišku, pasakyti, kad kai jūs būsite Seime, atsisakysite tos valstybės paramos ir pažiūrėsime, kaip jūs tai vykdysite. Gerbiamas žurnaliste, aš manau, kad neatsisakyti reikia, bet reikia padaryti politinių partijų finansavimo įstatymo pataisas. Kad negali valstybė teikti biudžeto lėšų, visų Lietuvos žmonių lėšų tam tikroms partijom. Tai dar vienas pavyzdys teisingumo stokos. Tai ar tai atrodo normalu ir teisinga, jeigu vienos gavo 5 milijonus, o kitos tos pačios, ta pati partija, kuri kandidatuoja į Seimą, jinai gavo absoliutų nulį. Pereikim prie kitų klausimų. Emigrantė klausė abiejų kandidatų, ką pagal savo partijų programas ketinate daryti, kad sumažėtų emigracija ir kad išsilavinę žmonės grįžtų dirbti į Lietuvą. Nu, tai, žiūrėkit, nėra, vėl aš kalbėsiu tiesiai, jeigu dabar klausytis mūsų dainorėlių, kai kuri politikos elito, kiek žmonių išvažiavo, kurie šnekė apie emigraciją šneka, tai Lietuvoje turi nelikti apskritai žmonių. Nu, jeigu kiekvienais metais, kai sako, tai 500-300, problema egzistuoja. Jinai turi dvi dalis. Žmonės, jauni žmonės, kurie savanoriškai pasirenka kitą gyvenimo būdą ir kelią, tai yra važiuoja studijuoti ir siekti karjeros tenais, aš gerbiu pasirinkimą ir nematau didelės problemos. Jie pasirinko savo gyvenimo būdą ir nei viena valdžia uždrausti negali. Taip, tai yra ekonominiai svertai ir tu čia nieko nepadarysi apart vieno paprasto dalyko. Atlyginimas. Darbas ir atlyginimas. Darbas ir atlyginimas. Tai visas siekis turi būti vieną dalyką. Darbas ir atlyginimas. Visa programa mūsų partijos ir surėdėta būtent taip Liberalų centro sąjungos. Darbas ir atlyginimas. Nereikia jokių valstybės programų. Mes čia švietėjiško sugražinsime. Duokit žmogui darbą, duokit atlyginimą ir jis mylės tą pačią tėvynę. Nėra kito būdo, kito recepto. Todėl ir turim kalbėti apie ekonominius dalykus svarbus. Aš kaip pavyzdį sakau, va čia vėl girdėjau kažkokią vyriausybę, konservatoriai patvirtino kažkokią programą, kurią aš vadinu kinkai, kaip reikia mylėti Lietuvą, nu kažkiek tam pinigų skiria. Nu, žiūrėkite, buvo Švedijoje kažkada krepšinio čempionatas. Pamenat, kada Lietuviai laimėjo. Ar bent valstybė ką padarė? Prisimena tą salę. Pilna salė, trispalvių, pilna salė mūsų sirgalių buvo. Valstybei nereikėjo nieko daryti. Žmonės turėjo pajamų, už ką nuvažiuoti, susirinko ir nieks jų neskatino. Jie patys. Ir mylėjo tą Lietuvą, tėvynę. Dėl ką aš sakau, pats žmogus turi pasirinkti. Darbas ir atlyginimas. Kartu atlyginimas ir kaip tą pasiekti. Pradėkime jau kiti dalykai ekonominiai, kaip tą gali pasiekti. Tai yra PVM mažinimas. Ir visa ekonominė programa, kaip tą turi padaryti, kito būdo nėra. Kiti kalbės, mano manimo, netiesa. Mes galim patvirtinti idealiausią programą, tarkime, migrantų grąžinimą į Lietuvą. Paskirsime kokį nors departamentą vadovauti, duosim kokį 100 milijonų litų, jie sukurs struktūrą, skyrius, padalinius, dirbs 2 metus 3, išnaudos 100 milijonų nu ir padarys porą trejetą klipų. Nereikia. Darbas ir atlyginimas. Daugiau nieko nebereik žmogui. Aš norėčiau išsakyti tokią mintį, kad Lietuvoje turėtų būti sudarytos kuo geresnės sąlygos individualiai veiklai, verslui. Tai aš manau, daugelis užsienyje gyvenančių lietuvių, jeigu jie galėtų čia kažkokį savo verslą, kad juos nekontroliuotų begalės institucijų, tai jie tikrai sutiktų geriau čia mažiau uždirbti. Čia mažiau Lietuvoje savo tėviniai, negu dirbti užsienyje, toli nuo Lietuvos. Bet šiuo metu tai visiškai jokių galimybių savo verslui, savo kažkokiai veiklai. Dėl to, kad ką tu be pradėsi, tave 10 institucijų kontroliuos, tu net nespėsi nieko pradėti. Jau tu pradėsi mokėti mokesčius. Tai aš manau, va, tai reikia sudaryti galbūt pirmus, antrus metus atleisti nuo mokesčių. Bet tai, kad Lietuvos žmonės yra verslūs, jie yra iniciatyvūs, tai čia yra faktas. Bet šiuo metu tai yra tokios biurokratinės užkrūdos, kad nieko pradėti. Faktiškai neįmanoma. Na, jeigu tai būtų, tai nebūtų jokio naujo verslo, bet jo vis atsiranda. Taip, bet iš esmės tai kas atsiranda, kokie verslai. Tai pratęsant, iš tikrųjų, žiūrėkit mintį, taip reikia mūsų valstybės tarnybą arba tą viešų sektorių truputėlį patvarkyti, kad na, nebūtų tokio spaudimo verslas. Su to sutinku, bet manau, kad šiandien tai nėra pagrindinė bėda, kodėl smulkus ir vidutinis verslas klesti. Yra nenatūralios monopolijos suklestėjusios. Aš jas vadinu, yra valstybės sandorių natūralios monopolijos. Vanduo, šiluma, energija, jos taip yra vadinamos. Nenatūralios monopolijos, kurios ir gniuždo iš esmės smulkį vidutinį verslą. Ir tai reikia peržiūrėti, mes tą rašymę, patį antimonopolijų įstatymą arba savoką. Kada prasideda monopolija? Vat pabandykite atidaryti parduotuvėlę, kas yra pagrindas smulkos vidutinio verslo Europos Sąjungoje.
Vienoje pusėje vienas centras, kitoje pusėje antras centras, trečioje pusėje ketvirta, dar keturi centrai. Ninkos nebėra. Yra sukėtų, nu, iš esmės galima sakyti, Lietuvoje padalintas į keturis kartelius. Iš tada nebesivysto niekas. Štai čia yra, tai reikia kalbėti su verslu. Negali jie viską savo pasiimti. Na, sakau, vėlgi, pagal prigimtį, pagal ideologiją, okei, mes sakom, didysis verslas jis negali prisėti, bet jis negali gniuždyti smukaus. Tu neįsiterpsi rinką. Turim brangiausius drabužius visoje Europos Sąjungoje. Pervažiuokite iki Čekijos, Vokietijos ir tokia apstupsite, kad tas pats drabužis kainuoja pusę trečdalį pigiau tai Vokietijoje negu pas mūsų Lietuvoje. Kodėl? Monopolizuota rinka. Nu, turi veikti institucijos, o čia valstybė turi jau veikti administraciniu būdu, peržiūrėti ir leisti. Nu, peržiūrėkite bet kurioje šalyje, nu, smulkios parduotuvėlės. Važiūrėkite kaip kavinių pavyzdys. Šalia didesnių tinklų puikiai klesti ir kavinės mažosios. Reiškia, šitoje srityje puiku. Pažiūrėkime tik tai į viešą maitinimą, pažiūrėkime į mažmeninę prekybą, monopolijos. Pažiūrėkime drabužius, monopolijos. Matai, monopolijos visų. Tai va čia matyt reikia kalbėti ir apie kontroliuojančias institucijas, ir apie tą. Ir norint pabaigai... Pone Neringai, duokim irgi pasakyti. Gerai. Aš vandens įpiksiu, pone Neringai. Viename iš debatų girdėjau dabartinio premjero Kubiliaus žodžius, kad pastačius atominę elektrinę išsispręs nedarbo problema. Tai kiek išsispręs? 6000 darbo vietų, tai tik tam regionui, tam tikram laikotarpiu. Tai jeigu kas mėnesį išvažiuoja apie 80 tūkstančių, tai atominė elektrinė nedarbo problemų Lietuvoje tikrai neišspręs. Vilma, trijų vaikų mama, abiejų klausia. Esu iš Dusetų miestelio. Miestelis gražėja, nemažai vyksta renginių, bet bedarbių katastrofiškai daug. Kaip gelbėti tokius miestelius? Išsvajotas turizmas nesukuria tiek darbo vietų, kad visiems užtektų. Aš mačiau šį klausimą ruošdamasis laidai, nes jūsų portalais jis buvo. Matyt, mes turim kalbėti apie teisingą regioninę politiką Lietuvoje. Ir mes esam tą programą įrašę. Tai tikrai verslo, didžio verslo arba to turizmo, kurio čia dabar taip laukia, kaip proveržia, greitai nebus. Tai gali kažkiek padėti. Turim kalbėti apie teisingą regioninę politiką. Lietuvoje nėra vien tik Vilnius, Druskininkai. Ir nu, dar vienas kas miestelis. Štai kada tuos pačius ES pinigus teisingai paskirstysime ir daugiau, čia reikia atvirai kalbėti, kito kelio nėra. Kito būdo nebus. Tai nebus greitai. Taip, po kokių 10 metų, 15, kai susitvarkys, atsiras, vadinkime, na, traukos centrai, taip atsiras ir darbų. Bet čia turim kalbėti jau apie valstybės pagalbą tiem regionam. Negalim leisti numirti ir padaryti daug didžiasalių, nes žmonėm darbo ten surasti. Puikiai važinėjo po Lietuvą, matau. Biblioteka, seniūnija, nu kas dar, jeigu ta mažesnė miestelėje. Koks policijos padalinukas, tai pagrindinės darbo vietos. Ir vėl tos pačios monopolijos. Arba tai didėjai mūsų prekybos centrai. Ir va štai čia įsiterpti žmogui tą rinką, bet neįmanoma. Uždaryta. Netgi jau padalinta rinka ir netgi jau kavinių biznė rajonas įsiranda monopolijos. Štai čia. Todėl aš manau teisinga regioninė politika ir nereikia bijot kalbėti apie tam tikrą paramą, ne socialinę, bet tam tikrą paramą žmogui verslą sukurti, žmogui įsikabinti gyvenimą. Gal tikrai, kaip sakoma, atleisti ne Vilniuje atleisti įmonės, o gyvenančius ten, bekuriančius ten verslą atleisti nuo mokesčių. Ten galima kalbėti, mes irgi tą programą minime, kas yra teisinga regioninė politika. Nes jeigu leikysim mokesčių lengvatas, na, arba atleidimą, sakykime, paskatinimą verslą Vilniuje Kaune, tai tos pačios monopolijos greitų būdų persiregistruos ir pasiims tas visas lengvatas. Tada turim kalbėti apie tam tikrą regioninę teisingą politiką. Taip pat šakiuose mes tą patį kalbėjom, verslininkai sako, nupritaikykitus mums. Nu, pritaikykit ir jie teisūs. Nereikia Vilnių, nereikia Kauno, nereikia Klaipėdos, kaip pavyzdys. Bet čia pabandykime atgaivinti. Ir tokiu būdu galima tada timtelėti viršų ir be abejo, na, teisingas, protingas sprendimas investuojant pinigus tose vietose. Mes dabar puikiai sutvarkėme aikštas, mačiau, labai gražus miestelį, puikiai sutvarkėme parkų, kai kurios už Europos Sąjungos pinigus, į dvarus pradedame tvarkyti. Dabar turim galvoti, kaip į tuos dvarus parkus atitemti tuos žmonės, kurie paliktų ten pinigus. Jeigu vien tik Druskininkams bus, nu, tai žinot. Tai tada Dusetas niekada negyvens normaliai. Nes tokia politika. Nu... Baigėsi jūsų laikas? Ar... Aš pritariu, kad iš tikrųjų tokioms vietovėms tai turėtų būti pagalba, kad atleidžia nuo mokesčių, sudarant sąlygas jiems pragyventi ir išgyventi. Tai iš tikrųjų tos monopolijos, tai galima sakyti, atima visą pelną iš mažų įmonių. Klausimas abiems irgi, koks jūsų požiūris į užsienio politiką, kas gerai, kas taisytina, Zigmantas klausimas. Tai aš pirmiausia norėčiau pasakyti, kad aš manau, kad santykiai su kaimynais tai privalo būti geri ir mes niekur nepasidėsime. Tai pats esminis dalykas, tai visi mūsų kaimynai, jie buvo ir bus, tai pats pagrindinis dalykas.
Užsienio politikai tai galima priskirti ir mūsų lietuvių emigrantų gyvenimą užsienyje, tai to pačiu ir dvigubos pilietybės klausimas, nes iki šios dienos tai nebuvo išspręsta, kad mūsų drąsos kelio politinės partijos programoje tai yra vienas iš pagrindinių punktų, kad visiems lietuviams gyvenantiems užsienyje, jeigu jie pageidaus, kad būtų suteikta dvigubos pilietybė. Yra keli neginčytini dalykai Europos Sąjunga ir NATO, tai matyt, nieks nekvestionuoja. Aš tik vakar išgirdau, kad viena iš partijų matyt, padžiazavo, nusprūdo ar dėl blogo kalbos mokėjimo, ar dėl nesupratimo. Tai yra mūsų laimė ir džiaugsmas. Iš esmės, tą reikia irgi atvirai kalbėti. Ir mūsų atrama, tai NATO Europos Sąjunga. Bet tai nereiškia, kad mes turim turėti blogus santykius su Rusija. Tai yra pirmas lūžis mūsų užsienio reikalų ministerijos žmonių galvose turi būti. Iš kur kyla problema su Rusija? Bent jau žingsnį ženkime. Turim tokį reikalavimą okupacijos žalos atlyginimą. 2000 metais berods buvo referendumas. Žiūrėkite, kaip viskas vyksta, kodėl mes ir sakom, kad turi būti kažkoks trečias kelias, kitas pasirinkimas. Ateina konservatoriai valdžia, tyli, nereikalauja žalos, pamiršė. Kaip tas kačiukas pridarės į tą, arba į mažas vaikas, tyliai, lieka iki rinkimų 3-4 mėnesiai, nu dabar mes jau duosim rusams, reiškia, duokim mums pinigus. Baigėsi viskas tuo įtampa pakyla bendroji, aprimsta, tada ateina kitos osdamai. Tada tie irgi tyliai, kad tada konservatoriai reikia šio pozicijos, o kur žalos atlyginimas? Tada tie sako, brangiai, jūs patys būt valdžioje nieko nepadarėte. Aš kodėl taip su tokia ironija kalbu, nors tai yra iš tikrųjų skausmingas dalykas, reikia pagaliau rimtai pradės svarstyti. Taip įvyko referendumas. Žmonės pasakė, ar tai yra pasiekima ar ne. Aš pasisakau, sakykime, ir drąsiai tą sakau, reikia persvarstyti šitą reikalavimą Rusijai. Bent jau žingsnį žengti. Mes niekada negausim to atlyginimo. Tai yra faktas. Gadinsime santykius. Koks rezultatas 200 metų? Brangiausios dujos, įtempti santykiai, nuolatiniai kamščiai sienos ir žlugdymas mūsų verslas. Taip, ta pragmatiškai būnant Europos Sąjungoje, būnant NATO, ieškot gerų sprendimų teisingų. Kai man sako čia, o čia aplikai tapai prarusiškai, klausykit, brangiai jūs. Aš esu politkalinio sūnus. Neknyskit jūs man proto. Kai aš tą sakau, nereikia man čia aiškinti, ką aš darau. Aš darau visiškai atvirai. Man tai aš išgirdau. Aš nebijau to sakyti. Mes turim subręsti, kalbėti apie tas problemas garsiai. Ne kažkas pasakė, negalima tabu. Aš pažymau, kad yra problema, kuris niekad neįvykdo. Ir politikai tik imituoja veiklą, vykdydami ją. Kitas klausimas abiems. Koks jūsų požiūris į homoseksualių asmenų santokas? Ar įteisintumėte jas Lietuvoje? Aš tai kategoriškai galiu pasakyti, aš esu prieš homoseksualių asmenų santokas. Ir ne tik aš, bet ir mūsų drąsos kelio politinė partija. Visai esmė tai ne jų santokos, bet pasiekmės tos santokos, nes tada iškyla įvaikinimo klausimai. Tai aš manau, kad negali būti auginamas vaikas homoseksualioje šeimoje. Aš galėčiau atsakyti, matyt, tikrai nėra lengvų atsakymų, mes irgi truputį bėgame nuo homoseksualizmo. Nu, jis egzistuoja tas homoseksualizmas, nu taip jie gyvena, nu žmonės, jie šalia mūsų yra. Tai aš taip vadovauju principu ir partijai, kad jų laisvė baigėsi ten, kur prasideda mano laisvė. Jeigu man gyventi netrukdo, tai darykite, aš visą laiką sakiau, dėl santokų tikrai nepribrendo valstybė visuomenė, turi visuomenė pribręsti. Turi pribręsti be konflikto visuomenė. Ten anksti kalbėti, mes šiandien turime svarbesnių dalykų, aš manau tiem patiems gėjams ir lesbietėms, tai yra homoseksualiems žmonėms, svarbiau atlyginimas ir pajamos, negu dirbtinė problema santokai teisinė. Jie gyvena žmonės kartu ir gyvena, jie man netrukdo ir tikrai, tegul gyvena, jie egzistuoja, jie geri ir puikų žmonės, tai yra, jie mūsų piliečiai yra. Bet aš manau, jiem kaip ir kiekvienam Lietuvos piliečiui svarbiau turėti darbą, atlyginimą ir pajamas. Tai vat, o ne turėti santykius, o visą laiką buvo ir bus. Diskutuoti turim visuomenį, vėl nebijant apie tai. Vieni sakys ne, kiti sakys taip. Bet nebėg nuo tokių diskusijų. Mindaugas Mažeika klausė abiejų, ką galvojate apie Lietuvos valstybės skolą, kuri šiuo metu yra 48,5 milijardo litų. Kokių priemonių ketinate imtis mažinant šios skaičius? Tai mano nuomonė, drąsos kelio, politinės partijos nuomonė, tai dėti visas pastangas, kad ta skola nedidėtų. Tai 50 milijardų litų skolos, tai beveik kiekvienam tiek vaikui, tiek senukui tenka po 15 tūkstančių skolos. Tai ar ta situacija yra normali? Antras dalykas, mes mokam palūkanas, jeigu gerai atsimenu, 9% palūkanas. Tai jau jeigu ir skolintis, tai mes galėtume skolintis iš Lietuvos gyventojų, kurie bankuose turi apie 40 milijardų, tai nors mes palūkanas saviems sumokėtume, nesivetimiem, o dabar mes pasiskolinam, sumokam 9% palūkanas ir kiekvieną dieną tą skolą dar auga.
Tai valstybė platino obligacijas, tai žmonės gali... 2,5 ar 3% palūkanos, tai dėl to ir iš Lietuvos piliečių niekas nesurinka. Siūlytumėte, kad būtų palūkanos didesnės? Ne, tegul ne 9, bet tegul 7-6%, tada tikrai mūsų žmonės bus suinteresuoti tuos pinigus paskolinti ir jiems tai atneš naudos, bet mes sumokam svetimiems. Supratom. Ponas Čiaplikai. Taip pat... Skolos faktas nėra nei geris, nei blogis. Visos valstybės, kaip ir versle, yra normalu, yra skolingos. Nes jeigu kalbam, ar tai jau yra ta riba, kuri jau gali sukelti problemų, ne, aš manau. Ir tą sako ekonomistai, dar tai nėra nieko baisos, yra normalos didžios skola, kuri puikiausiai leidžia funkcionuoti mūsų ekonomikai. Nesiskolinti mes negalim. Galbūt galim svarstyti apie piliečių įtraukimą į, sakykime, skolinimosi procedūrą. Bet tai nėra tos sumos pinigų, kurios reikalingos valstybė, nes kalbam apie milijardus. Tikrai apie milijardus ir todėl mes turim diskutuoti ir kalbėti ne kiek mes skolingi, o ką pasiskolinę padarėm už tos pinigus. Tas skolintis mes turime, be abejo, skolos aptarnavimas, jisgi nesirado tą skolą per vienerius dvejus tris metus. Visada valstybė skolindavosi, padengdavo, skolą vėl sukdavosi. Tai manau, kad dar nėra ta grėsminga riba, nes jeigu jūs pasižiūrėsite į tokias klestinčias šalis ir tą reikia drąsiai sakyti, Jungtinės Amerikos valstijos, aišku, mums nėra tas, na, pavyzdys, tai niekada nebūsime mes. Ji nebijo to daryti. Ir pažiūrėsite bendrą Europos Sąjungos politiką, vėlgi mes dar neišsišokame iš vidurkio ir visą laimę. Tai aš nekalbu apie Graikiją, Italiją, Portugaliją, kur ten skolinosi, žiūrėkite, skolinosi ir leido pinigus neefektyviai. O dabar jie turi problemas. Tai jau šiandien didelės problemos tame nemažai. Tame dar ne. Prašom. Aš žurnalistė norėčiau papildyti, kad aš tai matau problemą, nes dabartinė skola 50 milijardų, tai sudaro ketvirtadalį viso Lietuvos turto. Nes Lietuvos turtas maždaug apie 200 milijardų. Tai kiek mes dar skolinsimės, tol, kol viskas bus praskolinta, visa Lietuva. Antras dalykas, aš pritariu Algio nuomonei, kad o kam buvo išleisti tie pinigai? Tai didelė dalis tų pinigų tai nuplaukė atlyginimams. Tai galbūt reikėjo svarstyti, galbūt mažinti iš valstybės išlaikomų darbuotojų skaičių, biurokratų skaičių, galbūt net ir Seimo narių, teisėjų darbo užmokestį mažinti, bet neskolintis ir leisti pinigus darbo užmokesčiui. Tai yra problema, nes didesnės skolos augimas gali privesti iki tos situacijos, kad visa Lietuva bus praskolinta. Kristina Rusytė klausė, abiejų, kokias pasiekmes Lietuvos ekonomikai sukeltų euro įvedimas dabar, kai Europa krečia skolų krizį? Tai aš manau, kad galima pasakyti ir šiuo metu, euras yra jau pas mus. Nes tai, kad litas pririštas prie euro, rodo, kad faktiškai pas mus pagrindinė valiuta jau euras. Tai, o valiutų valdyba, tai iš esmės, tai kokios reformos? Tai jokių. Mes priklausome tai zonai, kurioje valiuta yra euras. Tai jūs nematytumėte didelės problemos? Aš manau, kad jokios problemos nėra. Na, įvedant eurą, yra tam tikri reikalavimai. Aš sutinku, kad litas yra pririštas prie euro, tačiau mes visada turim galimybę valiutų valdyboje pakeisti sprendimą. Na, pereiti prie kitos ir tai suteikia tam tikrą manevrą arba laisvę. Tam tikri reikalavimai įvedant eurą. Ir nemanyčiau, kad dabar mums reikėtų skubėti įvedinti eurų. Nes kai kurie mūsų politikai nori tapti euro tėvais. Bet tame tarpe tam, kad tą padaryti, mes turėsime vėl mažinti žmonių pragyvenimo lygį. Nereikia skubėti tikrai šiandien, reikia pasižiūrėti, ko baigsis krizė eurozonoje, jinai, manau, vis tiek susitvarkys po kiek laiko ir siekti, na, 17-18 metais, labai neskubant po truputėlį, turėti tikslą 17-18 metai. Įsivesti eurą, pasižiūrėti, ko viskas baigsis. Jeigu sako, prognozuoja ketveri metai dar krizės Europoje, tai vat, štai kaip tai bus ateis 16 ir tada ramiai galima pasižiūrėti įsivedinėti eurą. Ta pati Kristina turi dar vieną ekonominį klausimą. Kaip jūsų nuomonė paveiktų Lietuvos ekonomiką progresinių mokesčių įvedimas? Tai drąsos kelias pasisako už progresinius mokesčius, nes negali būti taip, kad vieni uždirbdami milijonus, o kiti uždirbdami kelis tūkstančius sumoka tiek pat mokesčių. Tai aš jau ne vieną kartą kartojau Butkevičiaus pavyzdys. Uždirbo apie milijoną, sumokėjo 6 000. Galiu ir savo pavyzdį pasakyti, uždirbo 55 000, sumokėjo 13 000. Tai ar tai normali situacija? Tik aišku, reikėtų galbūt svarstyti apie tą ribą, nuo kurios reikėtų mokėti progresinius mokesčius. Tarkim, 120 000 per metus, vėliau 200 000, galbūt 300 000 ir tie mokesčiai didėtų. Tai yra valstybių, kur sumokama virš, tarkim, uždirba 200 000, po to jau mokama pusė.
pusėje pajamų. Tai aš manau, kad progresiniai mokesčiai tai yra būtini Lietuvai. Nes šiuo metu tai, galima sakyti, tas vargingas sluoksnis tai skursta. Tai tam ir reikalinga, kad vieni neloptų, o kiti neskurstų. Tam valstybė ir turi reguliuoti mokesčių surinkimą. Bet Lietuvoje daugelis turtingų žmonių kaip tik gauna mažąją dalį pajamų iš atlyginimo, gauna tai kitomis pajamomis. Gerbiamas žurnalistas, aš noriu pasakyti, kad nereikia tai suvesti vien tik į darbo užmokestį, tai yra dividendai ir kiti dalykai, kurie turėtų būti apmokestinami. Tai ne vien tik darbo užmokestis, bet negali būti, kad gavo dividendų milijonais, jis sumokėjo 6 000. Kitas, kasdien dirbdamas, gauna darbo užmokestį 700, jisai sumoka mokesčių, tiek patiektas kur milijonai. Mes esam prieš progresinius mokesčius. Todėl, kad jau šiandien Lietuvoje mokestinė sistema, jau jinai turi progresinių mokesčių požymį, jeigu pažiūrėsim, nemokestinamas minimumas, dalinai sistema tokia yra. O kita vertus, jūs pats ir atsakėte, ką norėjau pasakyti. Tie turtingieji perėjęs, mes progresiniai mokesčiai tai yra darbo užmokesčio mokestinimas. O tie turtingesnieji perėjęs tada greitai į dividendų, tantiem užsimokėjimą ir vėl mes nesugaudysime. Bet todėl vis tik reikia be abejo siekti solidarumo, bet pasisakomės ir pasakom, kad dirbantis žmogus, na, dirbantis žmogus jis pats turi žinot, kas savo pinigais pasidarys. Nu, žmogus turi siekti tokio dalyko. Jis pats turi gauti pinigus ir tą padaryti. Todėl tai yra kaip pagrindas. Ir kodėl pagrindinė mes prieš sakom, todėl kad žinau, kaip veikia mokesčių sistema, kaip veikia mokesčių finansų ministerija arba Seimas, riba, nuo kurios mes apmokestinsime, ką? 4 000 šiandien yra labai daug Lietuvoje. Aš manau, kad ir nėra daug, tai negali būti. Tai norėdami surinkti biudžetą pinigų, siūlytai, kai yra pasiūlę socdemai ir ten tvarka teisingumas ėmė, tai žinau, kokia riba, nuo 2 000 apmokestinti. Tai ką čia turtingieji yra? Klausykite. Tai todėl mes pasakom prieš, jeigu kalbam apie progresinę mokesčių sistemą, negalima. Mes dar šiandien neturim vidurinio sluoksnio. Kada jį turėsime, tada ir kalbėkime. Nes vat, padarysim sprendimą ir vėl kirsim svarbiausia tiem žmonėm, nu, kurie vat, tik pradeda gyventi. Pasiekim ribą vidutinio atlygimo 5-6 000 litų, o tada kalbėkime jau apie kitus sprendimus. Aš nesutinku, tarkim, su ta nuomonė, kad jau šiuo metu yra progresinių mokesčių požymiai. Tai kokie požymiai, kad tam tik keli šimtai litų, kurie neapmokestinami, po to už kiekvieną vaiką, tai koks tas skirtumas gaunasi? Tai 20-30 litų. Tai ką gali spręsti 20-30 litų dabartinėje situacijoje? Tai čia ne požymiai, čia paprasčiausiai pasityčiojamas. Tai mes manome, kad jau 1000 litų tai tikrai turėtų būti netgi neapmokestinama. Čia galima kalbėti iš kur ta riba siekti, bet tai pasižiūrėti biudžetą. Rinkėjas klausė Čapliko. Kokį bent vieną gerą ir naudingą darbą Lietuvai nuveikėte šiemet pernai per šią kadenciją? Kuo tie darbai buvo naudingi šalies piliečiams? Kaip ir girtas, lyg būtų sudėtinga, bet kiekvieną kartą, kai baigėsi kadenciją, vertini nuveiktus darbus. Tai aš galiu drąsiai pasakyti, ne aš vienas, bet pačių liberalų ir centro sąjunga, labai konkretus paprastas darbas. Vaistų kainų reguliavimas. Mes įvedėme. Tai buvo mano teikimas, sunkėjame. Kas nors truputį yra susidūrę su farmacijos pramonė, tai puikiai žmonės supranta, ką mes padarėme ir ką reikia pat. Antras dalykas, ką pažadėjo partija, apskričių likvidavimas. Taip, tai buvo vidaus reikalų ministerijos teikimas, tai buvo ministro Palaičio sprendimas, be abejo, vyriausybės Seimas, bet tai mūsų programoje buvo. Trečias dalykas, jūs, kuris klausėte, nebuvote apmokestintas nekilnojamų turto mokesčių. Ir mes tą padarėme. Mes atsigulę kryžim prieš biudžeto formavimą. Jeigu ne mes, jūs šiandien mokėtumėt nuo savo butelio arba būto mokėtumėt mokesčių. Ir ketvirtas arba pats mažiausias darbas, bet pats maloniausias dušiai, kurį aš esu padaręs kaip politikas, prieš 6 gal metus. Tiesiog kariaudamas Vilniaus savivaldybę pasiekiau, kad iš Žirmūnų į Antakalnį atsirastų autobusų maršrutas. Tai čia buvo praėjusiai. Taip, bet aš vertinu visą laikotarpį vertinti, bet tai pats maloniausias. Nes pensininkai prašė ir dabar turi galimybę ramiai lipti tą autobusą ir nuvažiuoti į polikliniką. Širdžiai pats maloniausias, nors pats smulkiausias. O 3 pagrindiniai dalykai, jie yra padaryti ir tai yra faktas kaip blynas. Andrius ponios Vinskienės klausė, kiek jūsų partijoje yra ekonomiką išmanančių žmonių? Gal galite juos išvardyti? 9 žmonės, jeigu gerai atsimenu, 9 žmonės turi ekonominį išsilavinimą. Gal galėtumėte juos pavardinti? Tai profesorius Gyvlys, profesorius Brunza, o kiti taip tie nežinomi žmonės, bet jie taip pat turi ekonominį išsilavinimą. Egidijus klausė be jų, kokių priemonių būtina imtis mažinant kontrabandą? Jo. Mes esam liberalų centro sąjungą pasiūlysi
ir vyriausybė dalinai tai gyvendino, skatinti pareigūnus. Šalia būtinųjų dalykų, kaip po technikos pirkimas... Tai kontrabandininkai juos irgi skatina. Ne, tai va čia yra problema. Įsivaizduojat, pareigūnas, kuris gauna. Va, tai būtent valstybė turi nugalėti tokių, tik tai tokiu būdu. Šiandien berods yra 5 milijonai biudžete numatyti skatinimui. Tai yra už pagautą kiekvieną kontrabandinį krovinį turi mokėti pareigūnai greitai ir iš karto, kad jis jaustų naudą. Nieko čia, aš kaip liberalas, čia nieko nepadarysi, tik tai ekonomika gali sutvarkyti ekonomiką, nes žmogiškasis faktorius, jis visada egzistavo ir egzistuos. Reikia mokėti pareigūnam. Pagavo 10-15% nuo kontrabandinio krovinio, valstybė privalo per savaitę dviem išmokėti. Taip turi būti ne 5 milijonai skatimo fonde, turi būti 50, tai būna 100 ir tik tai tokiu būdu valstybė galės įveikti kontrabandos grynuosius pinigus. Kitaip nieko nebus. Bet iš dalies galima sutikti su tuo skatinimu, bet ir šiuo metu įstatymas reglamentuoja, kad jie yra skatinimi, bet tai aišku, ta suma, jie nėra suinteresuoti. Bet aš manau, kad galbūt ir tam tikrų mokesčių sumažinimas, kad nebūtų naudos vežti prekes į Lietuvą. Turite omenyje akcizus mažinti, bet Europos Sąjunga nelabai daug leidžia jas mažinti, ypač alkoholio ir tabako. Nu, čia galima manevras tam tikras yra, bet jis galima pamanevruoti su akcizu, nes yra terminai, laikai išdėlioti įvairus. Galbūt teisingai pasakyti, gal mes nebūkime pirmaisiais kartais, kaip dažnai mums patinka, tai yra šovė mintis į galvą kažkam ir greitai Briuselio reikalavimą įvykdėme pirmieji. Tai čia galima žiūrėti. Bet tai nebus to ženklios sumos, nes tiek Kaliningrade, tiek Baltarusijoje, nu dėja, yra kita politika ir tas ekonominės nauda, kaip sakau, jinai vis tiek visada bus. Ir kontrabandą galima nugalėti valstybė, tik tai skatindama savo pareigūnus. Bet gerbiama žurnalistė, aš tai va, dar vienas pavyzdys korumpuotos teisinės sistemos. Tai viena iš priemonių tai ir būtų tas pareigūnas, kuris būtų pastebėtas, sulaikytas, leidžiantis kontrabandą, kad jisai būtų nubaustas realiai, kad jisai, tarkim, konfiskuotas jo namas, konfiskuotas jo turtas, tai aš manau, tada tokių neatsirastų. O dabar iš esmės jokios atsakomybės. Nu, aš kodėl mes kartais atskiriamės nuo kitų. Aš kaip norėčiau pozityvesnio požiūrio gyvenime, aš vis tik manyčiau geriau mokėti pareigūnui, tiek, kad jam net mintis nekiltų, nereikės gaudyti. Tada jis išlaikys ir namą, ir žmona bus patenkinta parėjusi. Suprantat, kai susidurėm su tokia problema, kai eina fūra ten, nu, 100 000 ar ten milijonai litų, tai žmogui, kurio atlyginimas, nu, 2-3 000, nu, jis yra pasmerktas tiesiog. Kada jis suklys? Neįmanoma atsispirti kitaip tai mašinai. Todėl mes ir kalbam, va čia valstybė, tegu protingai iš to. Tai nereikės nei rengenų, nieko nereikės. Negalvokit taip blogai apie žmonės. Ne, aš galvoju labai teisingai apie žmonės. Aš sakau, bet mes negalime įsivaizduoti, kad jeigu žmogus kariauja, tai jisgi gyvena tame mažame miestelyje, kur visi viską žino. Ir jam reikia gyventi su tai žmonėmis. Jam ką lengva tai paprasta gyventi? Jam lengva pagavus tą krovinį atėmus iš kažko. Tokius, aš labai realiai kalbu apie tai. Jis išeina iš darbo po to. Na. Tai jeigu mes mokėsime... Tai už tai muitinė yra įsteigta rotacija. Nu, rotacija kaip vienas iš būdų. Tokim poniai neringai pasisakyti. Gerai. Aš norėčiau pasakyti, kad tas skatimas tai irgi visų problemų neišspręs. Nes tarkim, teisėjai. Tai jie tikrai palyginus gauna pakankamai gerus atlyginimus, 5-7 000. Tai pagal dabartinę ekonominę situaciją atrodo, gaunantis tokį darbo užmokestį, jis visiškai turėtų nebūti suinteresuotas to kyšio įmimu, neimti, bet tai problemos neišsprendžia. Tai dėl ko teisėjų atlyginimai buvo didami? Tai tam, kad nebūtų korupcijos teismuose, bet tai tų problemų visiškai neišsprendė. Egidijus kaip tik turėjo klausimą, ponė Vinskienė, šį buvo praleidęs, ką galite pasakyti apie korupciją teismuose, kaip dažnai teisėjai gauna siūlymų paimti kyšį? Aš manau, kad tie, kurie neima kyšį, tai jie ir tų siūlymų negauna, bet jeigu kalbėti apskritai, bendrai, tai aš galiu pasakyti, mano nuomonė, tai yra labai didelė korupcija teismuose. Ir tik tai kažkokios labai radikalios esminės reformos galėtų tai išspręsti, nes kažkokie kosmetiniai pakeitimai, kažkokie nežymus pakeitimai to neišspręs. Nes aš manau, Lietuva yra per maža valstybė ir visus pažįsta ir visi žino, kas yra kyšininkas, kas ne. Tai čia nereikia mano kaip buvusios teisėjos nuomonės, reikia klausti paprastų eilinių žmonių, ar jūs kažką žinot apie teisėjus, konkrečius teismus. Tai apklausos rodo tą patį, tai kiek pasitikė teisėjais 13%, 15%, tai visa kita ta tai dalis. Pagal tokią logiką Seime vieni kyšininkai sėdi, nes Seimu visai niekas nepasitikė. Dar nepasitikė ir kitom institucijom. Partijom dar.
Tai ne tai, kad kyšininkai, bet kad jų sprendimai neneša naudos Lietuvai, o jie dirba savo naudai, tai yra akivaizdu. O jums pačiai buvo kada nors siūlomas kyšis? Žurnalistė, aš dar kartą sakau, niekada gyvenime neėmiau kyšio. Aš galiu būti rami. Aš klausiu, ar siūlė kas nors? Nesiūlė, nes žino, kad net negali pasiūlyti. Bet žurnalistė, aš galiu pasakyti, tokioje, jūs matėt, kas vyko su manimi 4 metus, kokios buvo laidos, kaip pavyzdys ir gyvenė laida. Tai jeigu būtų nors mažiausia dėmė, nors galimybė kažką surasti, tai būtų seniausia paviešinta. Niekada neėmiau kyšio ir esu kategoriška. Ir aš galiu pasakyti, teisme tai turi būti tokie žmonės, kurie atsilaiko pinigų norui. Aš manau, kad gyvenimas yra per trumpas ir tie pinigai iš kito skausmo, iš ašarų niekada laimės net neš ir tokių pinigų man niekada nereikėjo ir nereikės. Vytautas ponios Venskienės klausė, kokiai politiniai ideologijai priskirtumėte savo partiją – socializmo, konservatyvizmo ar liberalizmo? Kuri ideologija yra artimiausia jums asmeniškai? Aš atsakyčiau taip, žodžiu, mes savęs nepriskiriam jokia ideologijai. Mes esame už teisingumą ir tiesos atitikimą teisiai. Tai nei dešinieji, nei kairieji, nei centristai. Pas mus yra labai įvairių pažiūrų žmonės, kuriems svarbiausia Lietuvoje yra teisingumas. Tai dėl to mes ir mūsų pozicija yra tokia. Mūsų sąrašas yra margas, bet esminis dalykas, kad taip gyventi, kaip šiuo metu Lietuvoje yra neįmanoma ir reikalingos reformos, kad Lietuvoje atnešti tiek teisingumo, tiek kažkokio normalaus gyvenimo bruožų. Bet tai jums bus dar lengviau negu liberalų ir centro sąjungai koaliciją sudarinėti, ne? Kai neturite ryškios ideologijos. Ne, tai esmė yra ne partijos, esmė yra konkretų žmonės partijose. Tai yra ir dabartinių partijų, kurios man labai nepatinka, bet kai kurie asmenys tikrai yra padorūs ir sąžininkai. Bet, matot, visą Europą iš tikrųjų eina pragmatiškų kelių. Europoje yra kartais rinkėjų valia būna tokia, kad koalicija, kaip sako, valdžia siekiniai turi būti. Tai mes pasisakome iš tikrųjų už koalicija, kuri būtų sudaryta darbų pagrindu. Greičiausiai visi apie tą ir kalbės. Kaip aš ir sakiau, ši ideologija jinai taip reikalinga, kad tam, kad apgins savo darbus. Ir mes tą darome. Mes žinome, ko norime. Mes manome, kad visuomenė gali sustiprėti gyvenimus tiesioginius merų rinkimus, tą ir darome. Mes sakome, kad reikia sumažinti PVM, taip ir tą darysime. Ir jeigu pritars tam sprendimui, kaip pavyzdžiui, aš sakau, bet kuri partija taip ir darysime, ieškot sutarimo. Karai Lietuvoje po truputėlį turi baigtis ir pereiti. Ideologija, štai čia yra visas. Jeigu mes turėtume 70 žmonių, tai be abejo, šitą programą visą ir įgyvendintume. Bet puikiai suprantame, kad teks derinti įmanomus sprendimus. Gerbiamas žurnalistė, dar norėčiau papildyti, kad tarkim dabartinės esančios partijos Seime, tai jos lyg ir skelbia tą ideologiją, bet jų darbai, reformos, įstatymų priėmimas, tai niekas nesiskiria. Jie, galima sakyti, sutaria ir kalba vienu balsu. Tai netgi opozicijos nėra, tai kas yra? Valdančiojo opozicija. Tai kas iš tos ideologijos, kas iš jų pažadų, nes darbai jų yra vienodi visų. Valdančiojo opozicija šiek geras, man patiko, gražiai skamba. Vilnius dar klausė Algio Čepniko, prieš kurį laiką politikus besisukiojančius Garliavoje pavadinot politiniais banditais. Ar nepasikeitė jūsų nuomonė šių žmonių atžvilgių? Aš kalbėjau apie politikus. Čia kaip ta istorija, aš kalbėjau apie jūs. Yra istorija tikrai, aš nenoriu, aš kalbėjau apie politikus, kurie nieko dėti toje istorijoje, kurie nieko nesusiję ir kurie krauvėsi savo politinę kapitalą. Aš juos vadinau ir vadinsiu politiniais banditais. Negalima spekuliuoti, ta prasme, ta aš turiu omenyje ir aš tu turiu omenyje, bet aš neturiu omenyje, nenoriu liesti nei pačios istorijos, nenoriu kalbėti nei ponės Venskienės, aš neturėjau. Tai yra sudėtinga istorija, skausminga istorija. Tiesos mes po šį dieną nei vienas nežinome, bent aš. Nu, nežinomės visuomenė. Todėl aš vadinau tos žmonės, kurie kraunasi savo politinį kapitalą politiniais banditais ir vadinsiu. Aš norėčiau papildyti, kad tokios nelaimės ir tokios tragedijos, tai iš tikrųjų nelinkėčiau niekam. Aš galiu pasakyti, man darbas sekėsi puikiai, aš neturėjau jokių problemų su bylų nagrinėjimu. Nu, tikrai man viskas sekėsi geriausiai, studijavau doktorantūrai. Ir vien dėl to, kad mano brolio mergaitė buvo išnaudojama, brolis buvo nužadytas, aš visą gyvenimą faktiškai turiu pradėti iš naujo. Tai ką daryti?
Tai, o dėl tų, kaip pavadino Algis, politinių banditų, tai aš dėkinga visiems Seimo nariams, visiems politikams, kurie dėjo pastangas, kaip nors išgelbėti mano brolio mergaitę. Kaip nors. Ir aš esu dėkinga jiems, kad jie kažką darė. O ar jų tikslai buvo tik tai kažkokių savo politinių tikslų realizavimas, tai sunku pasakyti. Ta kartą man atrodė, kad jie stengiasi dėl mergaitės. Galiu prognozuoti. Po metų jūs įsitikinsite, kad jie rūpinosi tik savimi. Po metų tie visi politiniai banditai išsilakstys, išsibėgios, ramiai paliksus vieną ir sieks savo paprasčiausios politinės naudos. Patikėkite manim, po metų mes tą pamatysime, galime užsirašyti pesimingai iš prieš tos klaidos. Na kągi, gal šitą galbūt ir pesimistiškai ne, dar galim užbaigti, nes skaitytojų klausimai išseko. Linkiu jums abiems rinkimuose sėkmės, tikiuosi dar pasimatysim. Ačiū.